Esu su savo kolega LRT tyrimų skyriaus žurnalistu Mindaugu Aušra. Sveikas, Mindaugai. Labas Ir rytas. šiandien aptarsime... Oi, laba diena. laba diena. Ir šiandien aptarsime tavo naujausią tyrimą nueinančių ministrų palikimas. Iš tiesų, vėlgi, Mindaugai, tai nėra nauja praktika. Matyt, nueinantys aukštas pareigas užimantys politikai, neretai iš tiesų, na, vieša paslaptis, turbūt pasistengė savo lojaliems žmonėms, savo politinio pasitikėjimo žmonėms, turbūt, na, nepalikti juos be darbo. Gal tai ir nėra nieko. Ko blogo, ar vis dėl to ši vyriausybė kažko išsiskiria? Na, aš nežinau, kad jeigu praktika yra įsisenėjusi, ar tai tikrai nieko blogo. Aš manau, kad vis dėlto tai yra šiek tiek blogo, tuo labiau, kai mes iš įvairiausių pavyzdžių ir pavyzdžių minėtame mano tyrime matome, kad nors ir yra, pavyzdžiui, skelbimi viešieji konkursai, bet toms pareigoms užimti, bet jie yra pritaikomi jų numatytam žmonėms. Tai pirmiausia, mes kalbame apie skaidrumą, antra, mes kalbame apie nepotizmą tam tikrą, taip, tai nepasakyčiau, kad šiuo vyriausybė jau labai kažkuo skiriasi, bet tai, kad ta tendencija yra gaji ir tai, kad prieš pasikeičiant vyriausybių vadovams, tai da susirūpinta savo na, asmeninio pasitikėjimo žmonės įdarbinti ministerijas, na tai kelia vis dėlto klausimų ir kelia galbūt nelabai gražių klausimų, nes vis dėlto na, valstybės tarnyba turėtų būti prestižinė vieta, į kurią na, norėtųsi jau būtų pritraukiami tos srities aukščiausi surūšę specialistai, o ne žmonės, kuriems tiesiog reikia surasti darbą, nes jų vadovai, jų žmonės juos atsivedė į ministerijas, palieka tas ministerijas. Ar galėtume įvardyti, kai domėjaisi šią temą, kokios sritys, gal net konkrečios pavardės, kokie postai kelia didžiausius, kažkokius net įtarimus ir galimus galbūt interesų konfliktus? Na, tokį vieną įtarimą galbūt didesnį kelia staiga prieš rinkimus paskeltas mokslo inovacijų ir technologijų agentūros vadovo konkursas. Reikia turėti omeny, kad sausį jau buvo skeltas tas konkursas, bet na, vadovo paieška buvo nutraukta, nes įstaiga planuota reorganizuoti ir dabar staiga tas vadovo konkursas vėl yra organizuojamas. Na, mano šaltinių žiniomis taip yra todėl, kad per tą vadinamąją mitą sutrumpintai yra na, skirstomi ganėtinai daug dešimtis milijonų DNR plano lėšų ir tuos pinigus reikia paskirstyti, tai na, kalbama, kad galimai matomas, net jeigu ir vyksta konkursas, toje pozicijoje dabartinis laikinasis vadovas, socialdemokratas, taip pat buvo keistų tokių neįprastų paskirimų ekonomikos ir inovacijos ministerijos viduje, na, kai Rimantas Sinkevičius tiesiog net nedarė jokio viešo konkurso, o paėmė iš vieno skyriaus patarėjai ir padarė ją kitos skyriaus vadovė ir ta na, dabartinė jau turizmo politikos skyriaus vadovė turi tokį tėtį, su kuriuo Rimantas Sinkevičius anksčiau kartu medžiodavo, tai čia irgi galimas interesų konfliktas. Žemės ūkio ministras savo politinio pasitikėjimo žmogų komandos narę, na, jis tai gal laimėjo šį rudinį konkursą valstybės na, tarnautojos ir toj pačioj ministerijoje užėmė poziciją. Konkursą tikrai nebuvo labai daug reikalavimų, kaip tik jie buvo menkesni, o ga didesnė nei analogiškoje vietoje, tarkim, dirbantis jos kolega. Na, ministerija sako, kad galbūt ta vieta buvo svarbesnė, kitos funkcijos. Na, visi pasiaiškinimai tokie biurokratiniai gana. Na, ir susiekimo ministerijoje, žinoma, Jaroslavo Narkevičiaus atstovės spaudą Aldona Grinienė yra kalbama, kad jie yra numatytas tos pačios ministerijos komunikacijos skyriaus. Vadovo pozicija buvo skeltos konkursas, beje jau mano šaltiniai pranešė, kad vakar tas konkursas baigėsi ir būtent ji su kitu kandidatu užėmė pirmą ir antrą vietą ir būtent iš tos pirmos ir antros vietos ministerijai rinksis žmogų. Tai na, didelis spėjimai jau būtent tai pagyvensim ir pamatysim, pažiūrėsim, kas iš tiesų tą skyriaus postą užims, bet abejonių jog jie tai tikrai nėra. Ir beje, šiandien, kai pasirodė mano tyrimas, tai sugužėjo ir kur kas daugiau pavyzdžių ir kitų ministerijų ir daugiau pasakojimų susijusių tiek su teisingumo, tiek su energetikos ministerija. Todėl čia tikrai yra ne paskutinė publikacija šią temą ir aš manau, kad per šias dvi savaitės, iki pasikeičiant ministrams, dar galima bus atskleisti ir daugiau naujesnių faktų. Mindaugai, ar yra postų arba bent jau reikalavimų jiems, kur akivaizdu, kad na, specialiai sukurta, ypač galbūt kažkokios naujos pareigybės įkūriamos?
Na, pavyzdžiui, jeigu kalbant apie mano tą tekstą, kuris dabar yra išėjęs, tai yra tas pats postas susisiekimo ministerijos, tai ten, pavyzdžiui, nereikalaujama kažkodėl anglų kalbos žinių, nors, na, geroji praktika skyriaus vadovo reikalauti tų anglų kalbos žinių, tuo labiau, kad to paties skyriaus įprastam specialistui toks reikalavimas turėti įgudusių anglų kalbos žinių. Na ir ką šaltinis sako, kad tiesiog žmogus, kuriam tas postas yra numatytas, jis tiesiog neturi tų žinių, todėl štai buvo pritaikytas toks reikalavimas. Grįžtant prie, pavyzdžiui, Žemės ūkio ministerijos, na, to buvusios dabar jau ministro patarėjos, dabar jau valstybės tarnautojos, tai ten reikalavimas buvo tiesiog studijų kryptis arba darbo patirtis, kadangi žmogui yra 25 metai ir, na, pagal darbo patirtį nelabai pataiko, tai jai tiesiog labai puikiai sutapo studijų kryptis ir viskas, tik tiek ir te reikėjo, kad, na, atitiktum visus reikalavimus ir galiausiai būtum išrinktas kaip laimėtojas. Na ir čia jau to tekste nėra ir tai atskleisiu kitą savaitę matyt, kad vienoje iš ministerijų, taip pat nenoriu sakyti dabar kurioje, staiga praėjusios savaitės gale ar šios savaitės pradžioje, dar reikia datas pasitikslinti, paskelbtas konkursas pozicijų, kurios iki šiol nebuvo. Ir pozicija su labai aukštu atlyginimu, kur dažniausiai tokiai pozicijai, na, netaikomas toks atlyginimas. Tai ir dabar jau staiga toje ministerijoje ieškomo to žmogaus ir jau yra numanoma iš tiesų, kad tas konkursas yra skirtas labai konkrečiam toje pačioje ministerijoje dirbančiam aukštas pareigas užimančiam žmogui. Mindaugai, iš tavo pasakojimo akivaizdu, kad ministerijų darbuotojams, kurie tai stebina, tai yra skaudu matyti tokius nepotizmo pavyzdžius. Bet ar yra kažkokios struktūros, tarnybos, kur būtų galima pranešti, kur būtų galima tokius galbūt kai kuriais atvejais fiktyvius konkursus užkardyti? Sakyčiau, kad ne, nes mūsų tarnybos atlieka labai skirtingas funkcijas. Pirmiausia, ką galbūt reikėtų paminėti, kad net jeigu konkursas tam tikra prasme ir yra fiktyvus, bet jeigu jis organizuojamas ir atitinka visas, na, įstatymo visą raidę, tai, na, jis yra legalus. Toks yra biurokratinis kelias ir tai yra teisėta, bet ar moralu, tai ar etiška, štai kur geras klausimas. Na, tarnybinės etikos komisija sprendžia panašius klausimus, bet dažniausiai sprendžia tuos, kurie susiję, kai iš tos pačios ministerijos žmonės, kurie kuruoja tam tikras sritis ir tose sritise pakliūva institucijos, tai, na, žmogus negali darbintis ir vadovauti toms institucijoms, kurias anksčiau kuravo, bent jau metus palikęs ministeriją, tai tuo rūpinasi vadinamasis FTEKas, na, yra valstybės tarnybos departamentas, bet ką rodo duomenys, kad jis bent jau gerus metus apskritai konkurso aprašų, kuriuos sudaro ministerijos, nebereguliuoja, jis yra atpalaiduotas nuo tų funkcijų. Iš esmės, jis tik tais techniškai suorganizuoja konkursą, užduoda klausimus pagal tai, kokias gaires ir specifikas surašo ministerija. To departamento specialistai dalyvauja atrankos komisijai, bet kartu ir ministerijos atstovai dalyvauja komisijoje. Na ir galiausiai ministerijos išsirenka, kaip matom iš pavyzdžių, tai kas jiems patinka. Tai jeigu trumpai atsakant, kas kontroliuoja, tai kad nelabai kas. Tai šiaip kontroliuoti tokį dalyką turėtų kiekvienas sąžinė ir moralė ir vidinė etika. Dėkui tau, Mindaugas Aušra, LRT tyrimų skyriaus žurnalistas. Visą jo publikaciją rasite portale LRT.lt apie nueinančių ministrų galimus nepotizmo atvejus ir paliekamą palikimą. Dabar laidoje trumpa pertraukėlė, mes vis dar laukiame komentarų apie pratęsiamą karantiną.